labas rytas. Kaip ir turėjo lyt visą naktį, taip neblogai, tai taip lengvai krapnojo, kad stovėdamas laukė net nejutai. O dabar tipo biškį stipriau pakrapnojo, dabar tik tais jo paprastai krapnojo. Jei toksai lietus, tai bus labai gerai. Grįžtu prie darbų, tiesiog einu montuoti. Šiandien atsikėliau vėlokai, 9. Tai, nu, ką darysi? Galim pasižiūrėt. Turėsime, visą naktį išmiegojau prasisegęs ir vieną koją iškišęs. Na, iš ko aš su termo. Turėsime, tik tais 8 ryto prabūdau, o galvo reikia lylysti mėgmaišį. Ir tai tik tais su tinkliuku jau nesisegu. Kaip čia atrodo? O, neblogai išdeginau rastelio. Bleba. Ten žvejai žvejoja. Lengvi pusrytukai. Dar turiu lauktuvių nuo vienos, tai galvoju reikia pavalgyti. Plius lyja. Tai užkasim dešrelių. Na ir žinoma, aš jūsų nepamiršau ir konkursą. Aš buvau paskelbęs konkursą, kai pasiekiau 50 tūkstančių prenumeratorių, kad mes jums su pipiro baidarės padovanosim naktinį plaukimą Vilniaus centre Nerimi. Tai mes su pipiru pasitarėm ir nusprendėm duoti ne vieną laimingąjį, o 5 laiminguosius. 5 žmonės, kurie laimės plaukimą ir galės pasikviesti draugą, draugę, bičiulį, nesvarbu. Tai žodžiu, 10 žmonių plauks ir 5 laimingieji iš komentatorių. Turėjot pakomentuoti ir parašyti, dėl ko norit laimėti ir panašiai, nelabai svarbu. Ir jūs prenumeruot mano kanalą. Tai atrinkau 5 laiminguosius, visi vyrukai, ir pastebėtis, nes jis tiek dauguma vyrų žiūri mano kanalą. Tai per susiradau webą, kur galima YouTube random comments išrinkti. Tai Mantas Milerius, sveikinu Mantai. Aš jau tau parašiau čianais komentarą. Paskui Augis Z, tau irgi parašiau. Po to Juozas Augustinavičius, neradau aš tavęs, ta prasme neradau kaip tau parašyti, tai Juozai parašyk man per bet kur iš dalies. Tada Erikas Pupšta, neradau galimybės parašyti, tai Erika irgi su manim susisiek. Ir paskutinis laimingasis Edmundas T. Jis prenumeravęs mano kanalą, tai viskas čikit, Edmundai irgi man parašyk. Tai sveikinu laiminguosius. Nu, turbūt su pipiru susitarsit, kada jums patogu ir panašiai, ir manau bus labai fainas plaukimas, nes dabar tie naktiniai plaukimai Vilniaus centre ypač tampa šiuo metu labai populiarus. Tai jeigu nelaimėjot, tai parašysiu komentarą pipirobaidarės.lt, galit patys užsisakyti plaukimą, jisai, kiek žinau, nėra brangus, bet tikrai toksai fainas. Girdžiu, kad jau baigia krapnuoti, tai reikia viskas šokti baidarę. Varom ir kluoti. PS Edmundas susiprenumeravęs, taip pat mano bičiulis mano dailydė, bet ką aš labai nustebau, tai Lohana aš jo pavardės nieko neištariu. Georgiev Lohanas. Tai sakyčiau, jisai man vienas yra pavyzdžių, kaip jisai keliauja dviračiu ir kaip jisai montuoja medžiagą, kaip jisai visą pasakoja savo istoriją. Žiauriai kietas dviratininkas, pravarė visą Ameriką nuo Aliaskos iki pietų, iki piečiausio taško, nuo šiauriausio iki piečiausio. Viską filmavo, jo video yra ilgi, po 1 valandą maždaug. Bet bomba. Tai va, man jisai yra pavyzdys. Aš šiaip gyvenime labai labai mažai turiu pavyzdžių, ta prasme, aš niekad kažkaip į nieką nesilygiuoju, bet šitas vyrukas, tai jisai
jau jam tikrai ranką norisi paspausti ir nusilenkti. Jo, tai kodėl paminėjau Lohaną, tą keliautoją dviračių, nes jisai vienas iš turbūt, kaip ir aš, vienas iš labai nedaugelių, kur keliauja dviračių ir vlogina. Tik tai jisai įkelia gal du video per mėnesį, vieną video per mėnesį. Ten trukmė apie valandą, pusantros valandos. Bet tas žmogus, kur keliauja ir sugeba filmuoti, nes tokių labai mažai yra. Ten Instagramo, story, fotkytės nesiskaito. Video yra video. Tai va. Todėl aš gal jį taip ir respektinu, nes tai yra nelengvas darbas. Na ir dabar, kaip matot, čia vėl tokios džiunglės. Tai čia yra senoji vaga Dunojaus. Už šitos linijos eina kanalas, labai platus, maždaug apie kilometro pločio. Ir man jo nereikia plaukti, aš plaukiu senuoju Dunojum, čia beveik nėra srovės ir čia nėra laivybos. Tai labai tikus, ramus, nu, girdis tik tais keliai nuo autostrados, bet šiaip tais taip bus 40 km, tai turbūt daug šiandien ir nenuirkluosiu, bet taip labai maloniai ir manęs laukia paskutinė užtvanka. Paskutinė užtvanka 1000 km. Taip prašo Wikipedia, taip ir kiti straipsniai rašo, kad pirmam 1000 km yra Dunojui 59 užtvankos. Tai va, priplauksiu paskutinę, ją persivaru su ratukais ir mano sąskaitoje bus 59 užtvankos įveiktos. Ir viskas, beliks tik tais dvi. Jo, beliks dvi, tai Iron Gate 1 ir Iron Gate 2. Labai vienas šalia kitos, labai žymios užtvankos. Reikės daugiau istorijos pasidomėti apie jas, bet jos bus Serbijoje. Tai labai vėl smagu, tai va, grįžti į džiunglės. Į tą siaurą į Dunojų, nors ir jisai čia toks ir siaurus, nu, ta prasme, čia kokie 200 metrų, nu, maždaug. Tai, bet sąlyginai, kai vakar plaukiau ten 2 km, tai čia labai toksai siauras ir jaukus. 1844. Tai reiškia, kad dar 44 km ir mano sąskaitoje bus 1000 km. Tai kadangi šitoj užtvankoje nėra jokių persikėlimų padaryti infrastruktūros baidariai, man nurodė štai plaukti per čia. Čia apskritai net vadinasi tokia kaip vidurio Dunojaus delta, nes jeigu jūs pažiūrėtumėt, kiek čia nais yra išsiraizgius. Ir va, tas Slovakas ir būtent šnekėjo apie šitas visas zonas, kad tu gali net pasiklysti. Plaukti, nedaplaukti, kažkur nuplaukti, po to įplaukti kokį nors apskritai tokį akligatvį ir panašiai. Tai va, čia yra tokia kaip ir pusiau pavojinga zona, jeigu tu lysi į kažkurį kanalą, kurių čia tai vis praplauksiu dar daug nemažai. Tai čia ta yra užtvanka, o čia yra krioklys. Toks nedidukas krioklys, žinoma, jisai turbūt gal nėra toks mažas, bet pasakė, kad čia yra užvažiavimas su ratukais aplinkui ir galima aplinkui ir nusileisti. Tai labai patogiai, tą aš ir darau ir šaunu tiesiai. Tai, nu, sakykime, įveikiau užtvanką, bet ne per užtvanką, o per krioklį. O paskui toliau aš ją plauksiu ir išplauksiu.
Išties įspūdingas, įspūdingas rykliukas, bet pamačiau, kad atvarė kažkokie kiti keliautojai su ratukais, bet matau, kad daiktus nešiojasi, tai neaišku, ar čia trumpa distancija plaukia, ar ilga, gal jiems pagalbos reikia. Bet panalizavau krioklį, plaukti rizikinga. Plaukti rizikinga, nes trūksta gylio. Trūksta gylio, vadinasi, mano baidarė atsitrenktų į kažkuriuos akmenis, pagautų kampą ir po to labai lengvai gaučiau gurkšnį. Gaučiau gurkšnį arba net mane apverstų. Tai šitą krioklį tik ir palieku pasižiūrėjimui su dronu. O aš važiuoju. O, hibrytė ateina. Ai. Need a help? Huh? You need a help? No, thank you, but it's very nice. You come to both from there to them? Yeah. Where are you going? To Black Sea. To the Black Sea? Yeah. Nice! We try at least. Yeah, me too. You too? Yeah. You're the first person that I met to go also to the Black Sea. Okay, wow. Good. So you started from where? Regensburg. Bavaria. Yeah, Regensburg. Regensburg. Yeah, I passed that city. But I started from Donaueschingen. Really? From the start of Danube. Yes. Yeah. Nice. So you started from the easy part. Yes. Because from Donaueschingen to Regensburg, it's 2 weeks. Uh-huh. And the distance is 395, around 400 kilometers from Regensburg to Donaueschingen. Yeah. We skipped that part because of the time, but you told you to do the complete, the full route. Yeah, I'm full. And it was really difficult spots where there was total no water, so I have to put on the wheels. What you did there, like it's 40 kilometers around where there's no water? Depends, but usually, yeah, all the time I had to pull it between the rocks. Sometimes the stream totally gone, and yeah, it was messy things. I'm vlogging every day, so nice. Yeah, we do the same. Yeah, yes. You vlogging? No, yeah. Vlogging not, but blogging, but just for our friends. Ah, writing texting. Yeah, I'm filming mostly. Yeah, mostly. We saw your robot, your drone. Nice. Yeah. Take the shot of the this one because this is the last one. The last. Down? Yeah, and the next will be only the dam will be in Serbia. The Iron Gates 1, Iron Gates 2, those two is the last one. Okay. You mean the last natural, which not and the constructed. In first 1,000 kilometers, last natural and the last dam. Okay. Because this is the 59 dam. Okay. So how long do you already traveling now? 4 weeks? A little bit more. I started in 23 of June. Mm-hmm. So right now it's 1 week. And 1 month, something like that. And you? 2 weeks ago. Yeah, 2 weeks ago. 15 days ago. Yeah. Nice. Really quickly. Yeah. You too. Yeah. We share the work. So you're putting the kayak on the wheels after when you took the all equipment out? Yes. Only the pack things on the top. Ah. So not the whole stuff. Because right now I just put on the wheels with everything. Yeah. First, not that heavy, eh? It's heavy, yeah. 100 around. Okay. Yeah, but first I was a little bit scary of the wheels, does it can hold it? Mm-hmm. Yeah. But right now it's, I guess in four weeks I right now know how to put all the stuff comfortable on my kayak, so no problem at all. But yeah, it's a hard style wheels, not with air inside. Hmm? It's not with air inside, right? No, the no. Wheels, you can't crash it. It's the same plastic as kayak, polyethylene. Yes, it's good. Yeah, it can hold 120 kilos. Yeah.
It's one of the best in the market right now. How much is it around? More than 120? No, less. I think it's around the kayak itself 40 kilograms. Then all my stuff also 40, so right now we have 80. Yeah, 80. And then food and water. So it's around 100 kilos. It's also a 10 liter water canisters, or? No, I have. That's like I have like this. It's also like a canister. Yeah, like how many, soft. How much water you take with you? Around 16 liters. 16. 16. Oh, okay. Yeah. Okay. So it's enough for me. What? Four while. Days, or? Yeah, at least. Yeah. Yeah. Nice. Some Sprite. And what you eat? Not so much. I mean. good question. Pasta, some sausages. Pasta. Okay. Yeah. I don't know how to say cans, meat of cans. Yeah. So. Dosenfleisch, yeah. Where from? Nice. Berlin. Berlin? Nice. Yeah, I was last year in Berlin. Yeah. By bicycle. Oh, nice. Oh, really? So, yeah, I made a trip by Scandinavia driver. And half Europe. So, yeah, I like. So, you originally you are from? Lithuania. Litauen. Litauen. Okay. I thought it was with Hungarian flag. No. And how did you got your boat to Donaueschingen? My friend took me from my home from Lithuania to Donaueschingen by the truck. Okay, by the truck. He's driving the truck and he checked the map and he said, "Hey, I can take you by my truck because my road is just on that spot." Yeah. So we put put all my everything stuff, kayak in the truck. And yeah, and we ride in 26 hours, something like that. Oh. Yeah. Cool, nice. Oh, that's a nice that's a Black Sea. What you were planning to do with the kayak? You're selling it? Or? My friend is coming with the truck. Not with the truck. Yeah, my friends plan to come with the car. And put kayak on the roof and we come back in Lithuania. But question. How's... how's the corona? Yeah. Does it? Yeah. If you can pass everything, how it's go from Romania, Ukraine? I plan to finish in Ukraine in the upper because there's three arms. Yeah. And close to Odessa, no? The one. Macedonia, no? Macedonia. Yeah. So there's upper, the middle, and the bottom. Mm. So I'm planning to reach going by the upper arm and finish in Black Sea and paddle a little bit by the Black Sea to get in the final lighthouse okay. Which officially end of Danube. Okay, yeah. Is it something like that? Yeah. And what is your kayak? We have a hard plastic boat like yours. Like same, like and, hard to paint. Yeah. We brought it in Germany, took it with a car to Regensburg, and we leave it down in Romania. We try to send it there. We try to sell it in Romania. So this is the one way ride. And we modified it a little bit, and I sit here, Karel sit there, and we have... Nice. Everyone has 10 liters water. And the rest of the stuff is on top. Something is on top, yeah. It's really less space for two people. I have five bags. Two bags here, one bag here. And yeah, every centimeter is filled with stuff. Yeah, it's and we have the not so much to cook, to really. We started to make campfires a lot and try to cook on there, and we have a cooker. Yeah, I also have cooker. But it's sometimes difficult to make a fire because it's raining or it's I cannot find dry branches. Yeah, so it's not How was the weather for you? We only had 2 days rain out of 3 days. I had rain, but it's not so bad. Yeah. I mean, yeah, less than the sunny days. Okay, so it's not so bad.
And you have skirt, right, for the rain? Yes. Yeah, that's it. It's much more easier for you because my skirt is for it's open. For it's much more larger, so it's difficult to put everything. What type of boat you have? Is it a kayak? Canoe. No, it's not canoe. It's not canoe? No, oh, it's kayak. It's kayak. But for two persons. For two persons, but it's open. No, I didn't remove the seat. Yeah. It's still there, the seat. You can remove the seat, but I thought. Yeah, yeah. Okay. Yeah, so we have two fishing poles with us. Fishing rods? Yeah, I also have fishing rods. Yeah. But it's really strict in Germany and in Austria, even more strict. But right now now the fishing starts, huh? Yeah, in Slovakia, Hungary, I think I will try to catch something. Yeah, did you try it? Yes, we tried. Only in the evening. And yes, we already cooked, we already catch the fish like this. And we put it immediately in the fire. Yeah. It was very tasty. Nice. Some salt. What kind of the fish it was? Barbe. It was a barbe. It's not robbery fish. It is friedfish, peace fish. Also, it's a. I don't know how to explain. It's not a hunter. Not a hunter. It's not a hunter fish. So, you caught on what? I caught on. What is the, what the bite? The bite. What was the bite? Corn. Oh. Baby corn. Yeah. So yellow, small. Yeah. Corn. Yeah. Because I have spinning, you know. I mean. No. It was a montage which you throw out. Yeah. It's a fishing pole down, and then you can do whatever you like. Yeah, yeah. I don't have like this. You should try it because it's very, very relaxing. With a spinning rod, you always have to be active. You know. Yeah, but I made the on the kayak the place where I can. Stick my rod and I can paddle and that's it will nice. Be the bite is floating you can paddle anywhere and just try that is forbidden or I guess that is forbidden or driving and yeah floating. But I didn't try yet okay yeah because it's forbidden yeah Yeah, this is our setup, and now the fun part begins because, like you told, better, more nature, less people, less houses. I guess it's better now. Well, I don't know. I think it wouldn't be those places in Danube because there's still a lot of infrastructure and a lot of cities, so. Yeah, but Austria was very built, you know? Yeah. A lot of houses on the water side. Yeah, because from Passau in Germany to Vienna, there's a bicycle road on both sides. You can't camp. It's everywhere. Difficult to physically find a place where to sleep. There was not. We have had some sleeping places which are not so good. Some places close to the Staudamm, close to the dam, and some places on the road one day. Yeah, but now I guess it's better. I have few moments when I wake up from the tent and my kayak was in the water. Oh. Yeah, I didn't use the rope because a lot of ships were going and make the waves, and I just woke up, where's my kayak? I just saw in the middle, almost in the middle, in the river. But it was staying, not float. Yeah, I were lucky. Because a girl from the canoe club told us that he slept inside in the tent, and at night, like a boat came, and there were big waves, and inside the tent, like this high of water, and they woke up, so fuck, we are in water. Crazy. The kayak was like outside. Yeah. Going. Yeah, it's complicated to sleep in the low altitude. Yeah. You have to be careful.
Nu viskas, nutolo Aleksas su Kareliu. Tai buvo žiauri smagu susipažinti su jais. Apsikeitėm kontaktais, tai jeigu kažkas nutiks arba bus kažkokia įdomi ar svarbi informacija plaukiam Dunojum, tai sukontaktuosim, perspės mane. Nes jie rugsėjo gale planuoja pabaigti kelionę, o aš spalio gale. Nu, aišku, kaip dėsia, tai speedas visai kitas, greičiau rukluojas ir panašiai. Ir tiek nefilmuoja. Sakė, mes tik su draugais ten kažkokį pusiau rašo. Tokį kaip blogą. Paprastai. Pamadidžia mano įrangą, wow. Jo, sakau, aš tai biškį dar ir pafilmuoju. Pirmieji vaikinai. Smagu pasidalinti patirtim. Ir šiaip aptarti lengvus, sunkius momentus. Klausimas, ar dar sutiksiu kažką. Bet jau sutikti tuo Slovakijoje, Vengrijos pasienį, tai neblogai, nes tikėjusi sutikti tokių keliautų dar toliau. Jau arčiau deltos. And you never said a word. No. In 2 hours you now said it all. You know we don't wanna fall in love again. Oh no. Just think about what we did. It never worked, no. Tonight. Hey man. Staying for the night? Yeah. Yes. How to find the place, huh? Yeah, not too easy in this part. Yeah, you're early, only 6 o'clock. And hungry. Yeah, me too. Jo, visiškai laukinis Dunojus. Taip pat kaip ir internetas. Tai todėl turiu dabar truputį bėdą. Dabar yra 6 vakaro ir man dega edžas. Negana to, dar šiandien kaip ir turėtų atvažiuoti 2 lietuviai. Žodžiu, irgi noriu pasilabinti. Tai dabar turiu rukluoti iki tol, kol pagausiu internetą. Ir aš manau, jį pagausiu iki tol, kol išplauksiu iš šito Dunojaus. Ir plauksiu ten jau į pagrindinį vagą. Ir prasidės miesteliai. Ten, manau, viskas bus gerai. Bet dabar čionais edžas juodas. Išdavės nelabai prisišaukčiau šiandien pagalbos, visų aplinko krūmynai, brūzgynai, civilizacijos labai mažai, vienas kitas tik tai ženklas, palačiai kažkokį praplauksiu ženklą dabar, nu va, 1825, tai dar 20 km aš nenurklavau, tai jau čia dabar reikia paspausti ir bandyti išplaukti šiandien, turiu. Prasme, kad vlogą keltų. Šiaip tai aš jį galėčiau kaip pristoti. Va tie jau bachuriukai sustojo ilsėtis. Sakau, ne, aš dar ir kluosiu. Bet neaišku kiek. Iš dalies ir kluosiu to, kol pagausiu internetą. Nu va, plaukiau ir atplaukiau. Tokia įlankėlė, čia nais pasirodo, kad net yra ir mažas miestelis, vadinasi Bos. Bent taip užrašyta, yra užrašyta Gabčikovo ir Bos. Maža parduotuvėlė yra, jau čia parašą galiu gauti. Va. Ir svarbiausia, internetas čia nais visai neblogas, o sprendžiant iš to, kad čia yra kažkoks varg. Kemperiukas, tai manau, čia ir pasistatysiu nakčiai palapinę, patogu bus tiems lietuviams privažiuoti. Nu, turėtų būti privažiavimas. Dėkui. Šokoladą. O, šitą, tai dėkui, Jėvi. Ir va, paragaus, Justas. Giedra. Aurimas. Justas. Giedra.
Sveiki. O tu? Pasisveikink. NASA. Koks tavo vardas, sakyk? Ašilas. Ašilas. Gerai. Nu va, užsidarėjau parduotuvę. Tai čia visai nebloga vieta tokia. Jo. Aš galvau, kur stot, kad ir jūs privažiuosime, tai aš kad vlogai kelčiu. Negalėjo, ten oj pusės sustotum ir viskas. Šakas, ten ne kelia. Bet ir interneto nėra. Aš sustojau čia, žiūriu, o internetas yra neblogai. Tu paklaus gali. Nu, tai English ar lietuviškai, nežinau kaip nors. Aš žmogus labai daug klausimų turėjo. Visą kelią klausimėje. Tu šneki angliškai. Taip, šneku daug galvo. Bet va, parduotuvė tai angliškai neišėjo susišneki. Ne, čia vengriškai visi turim šneki. Vengriškai, jo. Slovakiškai net nekalbė. Nu, čia pasienis skaitosi. Čia Slovakija, Vengrija buvo kažkada. Jo, štai Vengrija čia labai nelaimingi. Kad čia Slovakam atiteko. Ne, čia po pirmo pasaulinio, kai žlugo tą imperiją jų, Austro-Vengrijos, tai Slovakija, Kroatija buvo tos Austro-Vengrijos dalis. O paskui Slovakija patapo Kroatija, kas dar ten ir Rumunijos gal netgi dalį. Rumunijos dalis patapo, jie ten irgi. Tai vienžiui, su visais kaimynais Vengrijai nedraugavė. Jo, ir dalį Ukrainą. Jo. Aišku. Nu, čia odų biškį yra. Bet įdegis tavo klausyk, tai geras, kad... Tai visą dieną. Valtė visą dieną. Nu, jo. Bet šiandien jau toksai lietučio ryte buvo. Bus 30 viršų. Jo. Neįmanoma čia. Pastarosios kokios dvi savaitės, tai čia kiekvieną dieną lyjo toks juokiamės lietuviška tokia vasara. Tik tai 30 karščių buvo, tik nelabai lietuviška. Ir šią savaitę pradėjo. Tai labai prasta, labai lietus lyja ir šaltas. Jau labai valgo. O kaip šiaip čia nais orai būna vasarom? Karšta čia, 40. Jo. Vis oras, super. Klimatas neblogas. Kiek įdoks klimatas šiandien, negu ten, kur laukiai čia šitoj pusėje, kur Bratislava, čia skaitas jau pietus prasideda. Patrų pietų žemė. Nes pavasaris tai... Čia visiškai, nu oras kitoks. Naktis 25, dienas virš 35. Lapa. Kaip Bali. Ir iki lapkričio mėnesio. Jo, pernai metais lapkričio pavaiga dar 20 buvo, tai žinai. Geras. Dar smagu. O jūs čia kartu keliaujat, ar jūs čia atitiktumai? Ne. A, irgi. Jie taip pat parašė kaip ir jūs. Jis, galim gal sėsti, nežinau, tenais yra daug atsisėdimo. Bes. Lengvos, srauniaus. Srauniaus. Gerai, dėkui. Visa. Nu viskas, labai smagiai pašnekėjom, tai va, du skirtingi, žinai, viena šeimyna, kitas dar lietuvis, visi skirtingi, smagiai pabendravom, atvažiavo čia vienu metu mane aplankyti, bandžiau dar pažvejoti, ir viskas, paliko mane, atvežė ir maisto, chicken nuggets iš KFC, tai pavalgiau, užkandau, davė atvežė ir vandens, vaisių, nu žodžiu. Apipirko, išpirko, kėliau vlogą, nusprogo kelimas, nu, tarsime, reikėjo per naują dėtą kelti, žodžiu, internetas čia prastas, tai dar kelia vlogą, liko pusvalandis laiko maždaug, o jau yra 11 nakties pas mane, tai Lietuvos laiku 12 tuoj bus, jaučiu jau telefonas, šiek tiek pasižiūrėjau, mirga marga, visi išsigandė, kur vlogas turbūt. Na, bet aš jau šitą dalyką perspėjau, kad bus tikrai etapų, kai bus sudėtinga su internetu ir elektra. Bet čia nais Justinas sakė, kad tik tais dabar, kol pasienis yra, taip dar tas internetas streikuoja, bet po to, kai pabaigsiu Slovakiją ir jau plauksiu tik tais Vengrijai, tai turėtų viskas būti normaliai. O man turbūt iki visiško išplaukimo į Vengriją kokios 3 dienos, aš taip įsivaizduoju. Nu, plius minus. O rytoj turbūt mane jau aplenks vėl tie vaikinukai, Aleksas. Tai jo, pirmieji keliautai. Fainai. Žodžiu, šiandien kupina įspūdžių dienelė. Tas krioklys toksai didelis įspūdingas. Nauji keliautojai, lietuviai. Žodžiu, fainai.
bandysiu, nežinau, bandyti čia nais tą parašą imti iš tos moteriškės, kur čia dirba toj kavinukai parduotuviai, nes jinai angliškai ne bum bum, o ten vengriškai per translatorį. Nu gal pabandysiu per translatorį surašyti aš jai kaip nors, nežinau, kažką reikės bandyti, kad gaut tą parašą. Tai va, laukiu, kada įkels vlogą ir tada įsiu mėgoti. Tai tokia ta rutina, nors čia naisti dar baiką. Aš atsimenu, Skandinavijai būdavo tokių dienų, kad užtatai kelt vlogą, žiūri, kels 2 valandas. 2 valandas, o jau yra 11 nakties ir tu jau nusikalęs. Nu tai ką tu darai? Tu uždedi laikmatį ant telefono 2 valandas, telefoną užverti, kelia vlogą, tu eini mėgoti. Po 2 valandų tai jau ten pirmą nakties skambo žadintuvas, tu toksai prabūdęs, atsiverti laptopą, žiūri, kad ar tai būna kažkas nusprogė, ar tai palėtėja internetas, kada reikia laukti ten pusvalandą ar 5 minučių. Nu gerai, užsidedi dal laikmatį 40 minučių. Tada jau tu prabundi ten vos ne antrą nakties. Ir tada žiūri, o jau vlogas įkeltas. Ir tu tai įkeli taip antrą nakties vlogą. Čia to kaina, kai tu tą darai kiekvieną dieną. Tai dabar 11 nakties jau baigi įkelti, čia viskas čiki-piki, ta prasme. Bet, sakau, būdavo tokių momentų, kad antrą, trečią nakties įkeli vlogą vien dėl interneto blogo. Tai... Jo, tai todėl labai smagu, kai žmonės įvertina tą patį vloginimą, filmavimą. Kiti kažkaip nelabai to vertina, nelabai suvokia. Tai labai smagu, kad atsiranda, kurie įvertina. Ir jo, nu nesakau, čia gal kažkam kaip darbas gali būti. Man tai yra hobis, bet manau, kitas žmogus statyčiau šitą savo vietą, tai turbūt nusirautų plaukus. Sugalvoti kiekvieną dieną po video padaryti. Tai va, labai dėkui dėl to, kad prenumeruojat. O aš lėkiu toj vlogą kelt, 5 minutės liko, čia greit internetą dabar pagavo ir ilsėtis. Iki rytojus, bičiuliai.